Labas, seki madas, nori atrodyti stilingai? Galvoji, kad trendiniai drabužiai kainuoja kosminius pinigus? O gal pamatei kokį nors garsaus dizainerio kūrinį ir nori įsigyti, bet abejoji, ar tiks, ar patiks? Paklausyk šitą video iki galo, aš tau papasakosiu, kaip įsigyti vieną ar kitą daiktą pigiau ir gerokai sutaupyti. Aš pati gyvenu Belgijoje ir dažniausiai užsisakau iš Amazon Vokietijos, nes ten didžiausias pasirinkimas. Tačiau visada lyginu kainą su Amazon Belgijos, Prancūzijos. Jeigu daikto nerandu, netgi dairausi iš Amerikos rinkos. Ir pastebėjau, kad gana nemažai garsių dizainerių drabužių, rankinių, aksesuarų galima įsigyti Amazon platformoje gerokai pigiau. Aišku, jūs ten nepamatysite garsių užrašų, dizaineriškų, tačiau daiktai gali būti identiški ir gana geros kokybės. Ilgą laiką pirkdama taip atradau AliExpress ir galvojau, kad ten, kinietiški, ten visi pigus daiktai ir ten nieko negalima įsigyti. Tikrai normalaus ir gero. Tačiau pradėjau dairytis pagal tokius pat produktus, kurie yra parduodami Amazon. Analogiškai žiūrėjau, ar AliExpress turi ką pasiūlyti. Ir atkreipiu dėmesį, kad dauguma gaminių, kurie parduodami Amazon platformose, atkeliauja būtent iš Kinijos. Ir kaip visi žinom, dabar paskutinis skandalas, kad beveik visi garsus dizaineriai gamina savo gaminius Kinijoje ir paskui tik tai paskutinį etapą, ten kokią emblemą ar pakuotę kuria tik tai Europoje ir uždeda, kad pagaminta yra Paryžiuje ar ten Italijoje. Tai čia vieša didelė visiems žinoma paslaptis, taip kad viską galima rasti Kinijoje ir už gerokai pigiau, tik reikia gerokai paieškoti. Tai šitam video aš parodysiu garsaus dizainerio darbą, kainą palyginsiu su Amazon platformoje, ką radau, ir tą patį daiktą, ką aš pirkau AliExpress už dar gerokai mažesnę kainą. Tai parodysiu kažkur 16 produktų. Ir turiu tik pasakyti, kad bendroji suma, jeigu aš pirkčiau iš dizainerių parduotuvių, iš dizainerių butikų šios gaminius, kuriuos parodysiu šitam video, aš būčiau sumokėjusi daugiau negu 20 540 eurų. Tačiau Amazon platformoje, jeigu būčiau pirkusi panašius gaminius, kopijas, aš sutaupyčiau daugiau negu 20 000. O AliExpress aš mokėjau tik tai 260. Taip kad kainos skirtumas yra gerokai didesnis, o jums spręsti, ar jums tinka, patinka. Aišku, kokybė nebus identiška originalai, tačiau turiu pasakyti, kad kai kurie gaminiai iš tiesų yra pakankamai geros kokybės. Na kągi, pradedam. Pirmas gaminys yra štai šiaudinis pirkinių krepšys, inspiruotas Prados, vadinasi Prada Raffia Strawback, kuris Prados internetinėje platformoje aš radau kainuoja apie 1500. Štai būtent už tokį šiaudinį, prisimena, kas nors mūsų močiutės dar eidavo į parduotuvę pirkti, nes nebūdavo gerų pirkinių krepšių. Tai, kaip sakyt, kas sena gera vis atsikartoja madoje. Tai šis Raffia Prados krepšys, aišku, čia užrašas būna Prada, ne Paris, kaip čia Milano. Tai taip, kaip internetiniai, sakiau, kainuoja 1500. Aš radau Amazon platformoje Paris Milano užrašas tik tai, bet visas kitas krepšys yra identiškas. Taip, Amazon Vokietijoje radau už 19 eurų. Pats krepšys kainuoja 9,99.
su akcija, kainuodavo 15 eurų, dabar 10, 33%. Na, į Belgiją dar yra pristatymas 8,98 €, tai visoje sumoje gaunasi 18,97 €. Ta pati daiktą aš ieškojau, gal galiu rasti AliExpress'e ir aš radau ir pirkau būtent šitą krepšį iš Kinijos atsisiunčiau ir už jį mokėjau 13,67 €. Šiaip tai yra labai patogus, gana talpus ir sulaukiu tikrai daug komplimentų, iš kur aš tokį krepšį pirkinių gavau. Labai fainas. Kita rankinė, kurią noriu pristatyti, yra Bottega Venetos mados namų Andiamo Clutch. Aš jo nepirkau, nes neplanuoju, man jis nedera prie mano stiliaus, tačiau matau, kad gana daug influencerių ir mados stilistų ją nešioja, čia daugiau vakarėliams galbūt, ar šiaip įsimesti į kokį koncertą, ar į pasimatymą, ar į kavinę. Tai Bottega Veneta Andiamo Clutch kainuoja 2600. Bottegoj Venetoj, jei panašų, visiškai identišką galima nusipirkti Amazon platformoje. Amazon Vokietijoje aš radau jį už 48,42 € ir pakankamai geri atsiliepimai, 5 žvaigždutės įvertinta. Visiškai identiškai ir netgi kelių spalvų. Tokią rankinę radau AliExpress už 18,19 €. Dar viena rankinė, taip vadinama tote bag, yra iš Polenės, gana populiaraus brando pastaruoju metu, labai mėgstamo influencerių. Aš jo taip pat nepirkau, nes kažkaip nemėgstu apsikrauti daiktais, aš jau turiu kitą tote bag, tačiau kas mėgsta paįvairinti savo garderobą aksesuarais, įvairiom rankinėm, iš ties gana populiarėjantis brandas ir jis iš principo nėra gana brangus, gali įsigyti ir vidutinės pajamas turintis žmogus. Tai Polenė tote bag, aš nežinau, ar teisingai pasakysiu, Seim, ar rašosi Cime. Originalas kainuoja 420 €, tikrai nėra brangu, tačiau jeigu norit sutaupyti ir manot, kad tai čia vienas iš jūsų tokių kasdieninių ir rankinių, ar į darbą, ar laisvalaikiu, tai Amazon platformoje jis kainuoja apie 50 €. Aš kai žiūrėjau ir rašinėjau šitą video, yra 4 € nuolaida, 45,99 € ir gana populiarus, gana populiari ši rankinė. AliExpress platformoje aš radau už 30,19 €. Yra keletas spalvų, ir juoda, ir kūno spalvos, ir balta. Kita rankinė, kurią noriu pristatyti, mano mėgiamiausia, yra Bottegos Venetos Arco tote bag. Nuostabi rankinė, aš nešioju praktiškai kiekvieną dieną. Iš tikros odos. Viduj yra įsegamas toksai kaip ir krepšys, nes vis tik tai šitas pinimas jis yra laisvas, pro jį gali iškristi kai kurie daiktai, tai bandžiau jau pirmą kartą, tai pusę daiktų išmėčiau, tai dabar visada nešioju tik tai su įsegamu vidumi, jis atsitraukia. Šita rankinė yra diržas, bet aš jį nenešioju, nes man tokios didelės rankinės nepatinka su diržais. Viduje yra užtraukiama kišenėlė ir neužtraukiama, daug telpa ir užsisega štai taip tokiais dirželiais, kaip ir originalus Bottega Veneta tote krepšys. Tai Bottegoj Venetoj toks krepšys kainuoja
3200 eurų. Amazon platformoje aš radau už 31 eurą ir plus pristatymas daugiau negu 9 eurai. AliExpress platformoje aš mokėjau 75 eurų 60 centų. Dėja, šitą parduotuvę, iš kurios pirkau, jau nebeprekiauja šitais krepšiais. Aš radau kitą, paliksiu nuorodą komentaruose. Tai identiškas krepšys kainuoja 57 eurai 69 centai. Pasižiūrėkite. Iš ties labai puikia rankinė. Labai puikiai ir stilinga. Ir tai tikrai tarnaus ilgus metus, praktiškai neišeis iš mados, nes labai klasikinis modelis. Auskarai Bottegos Venetos, aš juos dėviu dabar, labai populiarūs drop auskarai, lašo formos auskarai, yra didesni, yra mažesni, sidabro spalvos, aukso spalvos. Bottego Veneto jie kainuoja $880. Amazon platformoje aš radau už 10 eurų, na, o AliExpress aš juos pirkau už 2,69 eurų. Nuorodas paliksiu komentaruose tiek Amazon, tiek AliExpress gaminių. Pasižiūrėkite. Tęsiam auskarų temą. Noriu pasidalinti Cartier auskariukais, gana populiariais. Cartier meilės auskarai, taip vadinami. Jų parduotuvėje tokie auskariukai su 2 deimantais kainuoja 5950 eurų. Visiškai tokie pat identiški. Amazon kainuoja $29,79. Čia sakau jau su pristatymu. Ir AliExpress aš pirkau juos už 3,32 eurų. Jūs galite įsivaizduoti, Cartier 5950 ir Ali 3 eurai su kapeikom. Neįtikėtina. Dar vieni auskariukai mano mėgiamiausi, kaip ir prieš tai rodyti Cartier auskarai, aš juos dėviu tikrai gana dažnai. Tai dar mano vieni mėgiamiausi yra Loewe. Anagram Studs, būtent tokie su Loewe L raidytėm šonuose, visiškai identiški kaip ir originalus. Originalus Loewe online platformoje aš radau už 490 eurų. Amazon platformoje taip pat galima įsigyti pakankamai pigiai už 8,79 €. Amazon Vokietijos platformoje radau. Na, o iš AliExpress galima užsisakyti už 4,41 €. Aš užsisakiau iš Amazon, man atrodo, aš užsakiau iš Amerikos atsisiunčiau, nes tuo metu, kai aš juos pirkau, čia prieš gerus metus, kažkaip tai dar AliExpress'u nelabai naudojausi, o Vokietijos rinkoje neradau. Turiu pasakyti, su šitais auskarais yra vienas toks niuansas, kad man oksidavosi antras pusės. Štai, jos tokios pajodavo tiesiog, labai negražiai atrodo. Bet tuos galiukus galima pakeisti kitais užsegtukais, užtvirtinimais, užfiksavimais. Bet pats priekis yra gražus, jokių oksidacijos ženklų nesimato. Pereiname prie akinių nuo saulės. Pirmieji akinukai tai yra Miu Miu. Štai tokie. Miu Miu logo akiniai. Originalus kainuoja 390, praktiškai visi Miu Miu akiniai kainuoja 390. Štai tokia dar ruda, plasmasinė, šiek tiek leopardinė kojelė. Metalas auksas, nėra labai ryškus, geras auksas, neatrodo pigiai. Taip, Amazon platformoje aš radau
33,02 dolerių. Čia yra iš Amerikos rinkos, Amazon Vokietijoje neradau šito, tai jeigu jūs gyvenate Amerikoje, pavyzdžiui, šitie akiniai kainuoja 16,99 doleriai, tačiau man į Belgiją jos kainuoja dar atsisiųsti 16 eurų su kapeikom. Tai yra variantas, kad aš irgi kažką tai siunčiausi ir tada susimokyt transportavimą, kaštus, mokesčius. Ir kartais ta kaina tikrai nėra tokia jau didelė, jeigu tikrai kažko tai nori. Tai man į Belgiją šitie akinukai kainuoja 33 doleriai. Tačiau aš juos radau AliExpress platformoje ir mokėjau 9,54 €. Tik tai. Tai jūs pasižiūrėkite pagal savo šalies kainas, kokia būtų AliExpress siuntimo kaina į jūsų šalį, ar į Lietuvą, ar kur jūs gyvenate, bet tikrai bus gerokai pigiau negu originalas ar Amazon platforma. Kiti mano mėgiami akiniai yra Celine Triumph akiniai, štai su panašiu Celine logotipu ant kojelės, taip pat metalinė kojelė ir galiukai leopardo rudi plastmasiniai. Na, čia toks truputį žalsvas atspalvis. Jeigu Miu Miu buvo rudi, tai šitie yra žalsvi, man gal tik nesimato, paskui aš gal kitaip juos parodysiu. Tai Celine platformoje šitie akiniai kainuoja 480 eurų. Amazon Vokietijos rinkoje kainuoja 20 eurų ir aš mokėjau 5 eurus. Taip, kaip tai atrodo ant manęs. Taip, Celine Triumph. Štai toks kaip kurmiukas. Bet kartais visai smagu paįvairinti savo garderobą ir štai tokiais akinukais. Na ir panašiai yra Miu Miu. Šitie yra gerokai tamsesni, nes rudas atspalvis. Taip, einam prie aksesuarų. Vienas iš jų toks gana populiarus šalikėlis Dior. Štai užrašas Christian Dior. Iš vienos pusės, iš kitos pusės motyvai. Čia dar yra Dior užrašas šitoj pusėje ir ant vieno galiuko irgi. Christian Dior. Šitą galima nešioti šalikėlį ir ant kaklo, ir ant rankinės kaip aksesuarą, kas dabar labai bodinga, ar ant rankos, ar kaip šalikėlį plaukam. Tai Dior platformoje šitas šalikėlis kainuoja 200 eurų. Amazon platformoje, taip, aš vėlgi neradau šito Vokietijos rinkoje, radau Amerikos rinkoje, kainuotų 12 dolerių, plus atsiuntimas man į Belgiją, pavyzdžiui, kainuotų dar beveik 15 dolerių. Tai iš viso 26-77 doleriai, jeigu norėčiau štai tokį šalikėlį. AliExpress aš radau už 5,44 €. Aš jį pirkau pernai, mokėjau tikrai mažiau, tačiau šiuo metu jau nebėra to pigesnio varianto, tai yra, bet ir tai galvoju, pakankamai pigu, 5,44 € AliExpress platformoje. Toliau noriu pristatyti keletą aksesuarų rankiniam, gana populiaru dabar prie rankinio ne tik šalikėliai, bet ir vairūs pakabukai. Tai vienas iš jų yra Coach vyšnė. Čia labai tiktų į Žagarės vyšnių festivalį, kas keliaujate, bet šiaip tai labai fainas, smagus aksesuaras. Coach platformoje kainuoja 95 eurus ir jis yra išparduotas jau seniai, jau dar pernai, jau sunku rasti, kur jį galima įsigyti, dabar mačiau įvairesnių spalvų yra, ne tik raudonos vyšnios. Taip, Amazon platformoje galima gauti už 10 eurų, irgi pakankamai pigu, ir AliExpress 3,99 €. Tik tai. Aš jį pirkau iš AliExpress.
dar pernai ir iš tikrųjų labai patenkinta. Čia galima ir pasikabinti kažkur kitur. Yra pora užraktų, vienas toks, kitas žiedelis. Ir kitas aksesuaras gana populiarus, Hermes Rodeo pakabukas rankiniam. Hermes platformoje tokie pakabukai kainuoja 550 €. Amazon platformoje radau 18,31 €, o AliExpress aš pirkau už €1,44. Pereinam prie sunkesnės artilerijos, tai pristatysiu keletą megztukų. Vieną iš jų aš dėviu čia. Tai yra inspiruotas Miu Miu ilgom rankovėm megztinukas, labai lengvas. Aišku, Miu Miu yra megztas, čia yra poliesteris, bet iš tikrųjų nesiglamžo, labai patogus ir į kelionę, ir šiaip dėvėti. Miu Miu platformoje toks megztukas kainuoja $1820. Identišką aš radau kaip šį Amazon Vokietijos platformoje, kur kainuoja $12,58 pats megztukas ir dar man į Belgiją kainuotų pristatymas 8 €. Tuo tarpu šį aš užsisakiau iš AliExpress už $11,79. Ir išties yra pakankamai geri atsiliepimai, išskyrus, aš taip pat galiu patvirtinti, yra tikrai mielas, malonus nešioti. Vienintelis trūkumas, kas man nepatiko, tai buvo būtent apdirbimas siūlės, ir kai aš gavau, čia buvo labai negraži siūlė pačiam priekyje, man teko ją nukirpti, bet turbūt čia buvo kažkas tai neapsižiūrėta ar kažką, bet man neiširo apykaklė, liko pakankamai tvarkinga. Tačiau atrodė pradžioje tikrai nelabai kaip, ir aš galvojau, kadangi tai buvo ką tik pasirodęs gaminys, tai jie skubėjo kuo daugiau jų prigaminti ir prisiūti. Dabar gal tokio varianto nebėra, jau gal tvarkingiau daro, nebėra iširusių kokių nors ar netvarkingai susiūtų siūlių, bet jeigu užsisakinėjate iš AliExpress, tai žinot, kad visada galima aplikuoti į sugrąžinimą pinigų už negerai susiūtą ar ne tą prekę atsiųstą. Jeigu jūs dar nekartą neužsisakinėjate iš AliExpress, tai parašykite, aš gal sukursiu kokį video, kaip užsisakinėti iš AliExpress. Tai yra labai paprasta ir iš tikrųjų tiek pristatymo prasme, tiek gaminių prasme reikia žinoti, į ką atkreipti dėmesį, bet su patirtimi tikrai galima atrasti labai gerų dalykų ir tikrai nepermokėti už tai, ką jūs perkate ar parduotuvėje, ar kitose internetinėse svetainėse, kaip Amazon, pavyzdžiui. Dar vieną megztuką noriu pristatyti, labai mielą, malonų, tokį ir labai vasarišką, labai džiugų. Čia jau megztas yra, tai Loewe Anagram megztukas, jis yra įvairių spalvų. Jis pakankamai retas, tai nėra šiltas, tai gal tiktų ir vasarai, sakykime, vėsesniam vasaros vakarui. Labai gerai apdirbtos raidės, identiškas Loewe megztukui, kuris originalas kainuoja $1600. Tokie būna, aš nusipirkau spalvotą, dar yra su melsvais dryžiais ar melsvom raidėm, ar melsvom ir baltom raidėm. Toks megztukas Loewe platformoje kainuoja $1600, Amazon platformoje su pristatymu kainuotų $34,5 €. Ir aš mokėjau AliExpress'e $24. Ir vyšnia ant torto batai, vasariniai Loro Piana mokasinai, kurie Loro Piana platformoje kainuoja $890. Rašo pagaminta Italijai.
Amazon platformoje aš tokius radau aš radau Amerikos rinkoje, aš neradau jų Vokietijos rinkoje ar Europoje. Tai Amazon Amerikoje kainuoja 99 eurus. Na ir plus pristatymas į Belgiją man kainuotų virš 20 eurų. Nu tai apie 120 eurų iš Amazon Amerikos. Šitos aš pirkau AliExpress'e ir mokėjau 68 eurus 78 centus. Čia aš pirkau, kai buvo išpardavimas su kuponais. Ir vienas toks pastebėjimas, vėlgi, jeigu esat naujokas AliExpress'e ir nedrįstat pirkti brangesnių daiktų, visada pasiteiraukite pardavėjo, kokį dydį užsakinėti. Ypač su batais aš esu ne vienus nusipirkusi, kurių negaliu nešioti, nes man jie per maži. Kaip žinot, azijiečių kojos yra gerokai mažesnės negu europiečių. Ir visada reikia žiūrėti išmatavimus, tai ką jie rodo lentelėje, išsimatuoti savo koją. Tai ne, sakykim, aš dėviu 41,5 dydį, bet mano koja yra 26 cm ilgis. Ir pagal jų lenteles aš turėčiau užsisakyti 42 dydį iš AliExpress'o. Tai šiuo atveju man buvo neaišku, kurį dydį užsisakyti, nes kai užsisakau 42, štai turiu keletą batų irgi, kurie man yra per maži, nors pagal lentelę atitinka. Ir labai nenorėjau dar kartą investuoti didelę sumą pinigų ir gauti sumažintą batą. Tai man pasiūlė pardavėjas šiuo atveju užsisakyti ne moterišką 42, o vyrišką 42. Sako, nes vyriški 42 yra didesni negu moteriški 42. Tai taip jis man padėjo įsigyti šitos batus, kurie man tikrai puikiai tinka mano kojai. Jeigu aš būčiau užsisakiusi moterišką 42, jie būtų man gerokai per maži ir vėl būtų nenaudojami batai. Aišku, tada galima rašyti vėlgi, kad gražintų pinigus ar kažkaip tai tartis su pardavėju, gražinti batus. AliExpress platformoje už gražinimą reikia pačiam susimokėti. Tai toks niuansas, bet čia yra jau AliExpress reikalai. Jeigu norite daugiau sužinoti, kaip apsiprekinti AliExpress'e, rašykite komentaruose, aš padarysiu kitą atskirą video su patarimais ir ką atkreipti dėmesį perkant iš AliExpress. Na, kaip ir minėjau, 16 gaminių pristačiau, dizainerių inspiruoti, iš ties visi yra puikios kokybės, ką pristačiau. Iš ties galima sutaupyti belė kiek pinigų, jeigu aš pirkčiau iš dizainerių butikų, aš būčiau sumokėjus daugiau negu 20 540 eurų. Tuo tarpu, kai iš AliExpress aš sumokėjau tik 260 eurų, tai yra gerokai sutaupiau. Ir turiu tikrai dizainerio inspiruotus gaminius, puikios kokybės, ne ką nusileidžiančius originalams. Taip, ne visur jūs rasite dizainerių logo, na, bet gal ne visada jo reikia. Dėkui, kad žiūrėjote, pirkite atsakingai ir iki kitų video. Ata!